Šiandien turime svarbių naujienų iš artimųjų rytų. Čia, po to, kai atvyko Ukrainos kariai stiprinti vietinės oro gynybos, pranešama, kad jie iš karto žymiai padidino Irano dronų perėmimo rodiklį. Virš 4 Persijos įlankos valstybių dangus ėmė palaipsniui užsidarinėti, trikdydamas Irano operacijas ir aštrindamas jo retoriką prieš Ukrainą. Pastaruoju metu Ukraina išsiuntė daugiau nei 200 specialistų, kovojančių su Shahed dronais, į UAE, Katarą, Saudo Arabiją ir Kuveitą, o Ukrainos prezidentas Zelenskis pažymėjo, kad jie jau pasiekė apčiuopiamų rezultatų, suteikdami tiek ekspertinę, tiek operacinę pagalbą, sėkmingai pradėjo perimti Shahed dronus regione, apribodami Irano pranašumą naudoti pigius dronus vietiniai oro gynybai perkrauti. UAE centrinė vadavietė pakvietė Ukrainos specialistus į artimuosius rytus dalintis patirtimi, nepaisant viešų Donaldo Trumpo pareiškimų, esą pagalbos nereikia. Tikėtina, kad jie buvo dislokuoti Al-Dhafros oro bazėje UAE, kur įsikūręs Amerikos 380 oro ekspedicinis sparnas, atsakingas už didelio aukščio, bet kokiomis oro sąlygomis vykdoma žvalgyba, stebėjimą, oro vadavietės ir valdymo funkcijas bei oro papildymą degalais, todėl ši bazė itin svarbi kampanijai prieš Iraną. Katare Al-Udeido oro bazė yra didžiausia UAE karinė bazė artimuosiuose rytuose, kurioje tarnauja apie 10 000 karių ir įsikūrusi centrinės vadavietės priekinė būstinė. Ši bazė taip pat atlieka svarbaus valdymo, kontrolės, logistikos, žvalgybos ir oro pajėgų projekcijos centro funkciją, remdama tokius pajėgumus kaip B-52 Stratofortress ir B-1 Lancer bombonešiai, taip pat F-35, F-22 ir F-16 naikintuvai. Saudo Arabijoje maždaug 2300 UAE karių dislokuoti 2 oro bazėse, daugiausia orientuotose į oro ir raketų gynybą bei orlaivių aptarnavimą. Kuveite yra viena didžiausių UAE karinių pajėgų regione, apie 13 500 karių dislokuota Arifjano stovykloje, kuri yra pagrindinis logistikos, aprūpinimo, vadovavimo ir tiekimo centras, o Ali Al-Salemo oro bazė daugiausia veikia kaip oro transporto centras, kur naudojami C-130 ir C-17 orlaiviai. Nepaisant didelių pajėgumų, šios bazės turėjo ribotas specializuotas gynybos priemonės prieš Irano dronų grėsmę, nes pagrindinės apsaugos sistemos, tokios kaip Patriot ir THAAD baterijos, yra optimizuotos raketų, o ne mažesnių bepiločių orlaivių perėmimui, todėl pirmosiomis karo dienomis jos buvo pažeidžiamos ir joms reikėjo ukrainiečių žinių. Ukrainos specialistams pradėjus darbą, jos šokiravo, kaip daugelyje dalinių vykdomos oro gynybos operacijos. Vienas incidentas kovo pradžioje virš Kuveito, kai 3 F-15 orlaiviai buvo numušti savosios ugnies, Ukrainos personalo buvo įvertintas kaip akivaizdus aplaidumo, o ne neišvengiamos karo klaidos pavyzdys. Analitikai šią savosios ugnies situaciją iš dalies aiškina veiklos protokolais, pagal kuriuos oro gynybos įgulos palieka savo pozicijas per artėjančius išpuolius, palikdama tokias sistemas kaip Patriot baterijos veikti automatiniu režimu. Priešingai, Ukrainos operatoriai lieka savo postuose net ir esant didžiausiam pavojui, todėl gali perimti taikinius paskutinę akimirką, tai dažnai lemia skirtumą tarp sėkmės ir nesėkmės. Ukrainos pajėgos taip pat pabrėžia efektyvesnį perėmimo priemonių naudojimą. Jie pastebi, kad Persijos įlankos ir UAE daliniai kartais naudojo Patriot raketas, kurių kaina prasideda nuo $3 milijonų arba net SAM-6 perėmėjus, paleidžiamus iš karo laivų, kurių kaina siekia $6 milijonus, prieš dronus. Tuo tarpu Shahed dronai kainuoja iki $50 000, todėl toks požiūris yra nepatvarus, atsižvelgiant į didžiulį kainų skirtumą ir tai, kad per metus pagaminama tik 850 Patriot raketų. Vienu atveju buvo panaudotos 8 Patriot raketos prieš vieną taikinį, o Ukraina paprastai riboja Patriot paleidimus iki 1 ar 2 raketų kiekvienam atskridusiam balistiniam taikiniui. Palyginimui, Ukraina vis dažniau remiasi pigiais perėmimo dronais, kurių kaina siekia iki $2,000 ir kurie gaminami masiškai, kad ekonomiškiau atremtų tokias grėsmes. Be to, Ukrainos patarėjai atkreipia dėmesį ir į kitas oro gynybos spragas. Stacionarios radarų sistemos, dažnai ilgą laiką paliekamos tose pačiose vietose be tinkamo maskavimo, tapo lengvais taikiniais Iranams. Ryškus pavyzdys – THAAD radaras, kuris buvo sunaikintas po to, kai kelias savaitės stovėjo nejudėdamas ir buvo aiškiai matomas palydovinėse nuotraukose. Tuo tarpu ukrainiečiai remiasi nuolatinių pozicijų keitimu, maskavimu ir aktyvę svarbių objektų, tokių kaip radarai ir paleidimo įrenginiai, apsauga.
Remdamasi savo karo patirtimi, Ukraina sukūrė itin prisitaikančią ir sluoksniuotą oro gynybos modelį, integruojantį tiek sovietinės, tiek vakarietiškas sistemas, elektroninį karą, aviacijos pajėgas, mobiliasias ugnies grupės ir perėmimo dronus. Šis požiūris pabrėžia lankstumą, ekonomiškumą ir žmogaus kontrolę kritiniais momentais, įskaitant drausmingą aukštos klasės perėmėjų naudojimą. Apskritai šie pavyzdžiai rodo, kokia svarbi yra Ukrainos patirtis net ir šalims, turinčioms gerokai daugiau išteklių. Šias bepiločių gynybos spragas gali išspręsti Ukrainos specialistai, kurie dabar aktyviai gina artimųjų rytų šalis. Dėl pažangių technologijų ir aukštųjų technologijų gynybos pramonės bazės Ukraina tampa svarbių žaidėjų pasaulinėje arenoje ir tai gali išnaudoti siekdama didesnės paramos. Jei norėtumėte sužinoti apie kitus svarbius šiandienos įvykius, kurių nespėjome aptarti šiame vaizdo įraše, būtinai apsilankykite mūsų interaktyviame naujienų žemėlapyje. Nuorodą į mūsų interaktyvų žemėlapį rasite aprašyme žemiau. Ačiū, kad žiūrėjote šią apžvalgą ir ypatinga padėka visiems, kurie jau seka mūsų interaktyvų žemėlapį.